Tai iš euforijos į realybę. Pro čia atvažiavo policijos mašina, jie čia nusileido. Tai nuotaikos sugedo, žiauriai sugedo nuotaikos. Šokiu internetą, pasižiūrėjau, 150 eurų turėtų būti bauda, tai tiek šiaip sugedo nuotaiką. Tėjo pofotkino, vos ne ten veidas, ten įdėjo kaip, nežinau, kaip siena. Nežinau, kas bus toliau iš tikrųjų. Kaip matėte praeitame video vloge, kartais mano gyvenimas būna toks nelabai fainas ir įdomus, ypatingai, kai reikia tualetą valyti. Bet kas geriausiai mano gyvenime, tai kad rytus gali sutikti ne visada, bet dažniausiai štai tokiose vietose kaip ši. Dar tokie vaizdai būna kartais. Tai kaip ir Gerda sakė, iškui Ivano gyvenimas turi tam tikrų kartais niuansų. Jis turi ir šviesias pusės, jis dažnai turi ir tokias tamsesias pusės, bet vietą, kurią mes radom vakar vakare, jūs net nesivaizduojat. Visi šitie niuansai, kurie yra blogi, kurie kartais žiauriai erzina, kai kažkas žiauriai nesiseka, tokias vietas vis laik atperka absoliučiai viską. Jūs tik pažiūrėkite. Ne, nukrysi tu ten? Praeitam turbūt video vlogę matėt, atsilikom visus reikalus, ištuštinom vaną, nuvažiavom į vieną vietą, kur planavom, ten nėjo privažiuoti, kažkokia konstrukcija, kažkas tokia, tiesiog negalėjom privažiuoti ir tada pradėjom panikuoti, kur čia dabar važiuoti, šitą miestelį, kur dabar esam, žiauriai nėra iš tikrųjų jau nakvynės vietų ir tada netikėtai pamatėm tolumoj du stovinčius vanus. Ten buvo yra ta aikštelė, kur mes atsistojom. Tai ten mes išmiegojom, kai atvažiavom visiškai nieko nesimatė, atrodė tiesiog. Paprasto stojame aikštelį ir šiandien atsivėrė šitie visi vaizdai. Visiškai nenormalu. Aš tokia dabar esu emocionali ir kai tokia esu, man kažkaip sunku visą laiką rasti žodžių, nes jūs pažiūrėkite. Mano gyvenimas. Aš taip jį myliu. Ir kaip tendenciškai iš tikrųjų dažniausiai būna, tai po tokių vietų dažniausiai būna tokios žiaurios dobės. Tai aš siūlyčiau neužmigt ant laurų, nes praktiškai visą laiką tai būna, kad tu kažkur atvažiuoji ir atrodo, tu nebegali be vano gyvenimo, jis yra visiškai absoliučiai nerealu, tu nori to kiekvieną dieną ir tada kitą dieną, nežinau, kažkas sugenda, sekantį dieną dar kažkas sugenda, problemas, dujos, vanduo. Bet, ja, galutiniam rezultatui vis tiek. Be šito viso, ne. Jeigu reikės, sutvarkysiu ir dar 10 filtrų, pompų, nežinau, viską, bet wow. Tai originalus planas buvo važiuoti į kitą vietą, bet kadangi apėmė jausmai ir nežinau, nu norim čia likti, yra čia ką pamatyti, yra tiek ten toliau nueiti, tiek ten kur nors galima nueiti,
visur patyrinėti, tai nusprendėme likti čia ir tą kitą vietą ilgai planuotą pasiliksime kitam turbūt video vlogui. Bet pirmiausia, pusryčiai. Ai, o dar prieš pusryčius, Martina sako, jau einame, ir tada sakau, Martino, tai kur podeliai? Nes tai kavo, tai turėjome atsinešę. Tas jausmas, kai jos kažkur paliko. Mes buvom ten va. Rada. Toks džiaugsmas. Ha? Rada, galiausiai. Žiūrėkit. Randi podelius kažkur numestas. Tai iš to galima tikrai suprast, kad buvo žiauri fainiai. Ar ne palikom? O dar kavos yra pas mane. O dabar jau rimtai pusryčių varom. Tai iš euforijos į realybę. Ir be filmuojant paskutinį kadrą, kai gaminom valgyti, pamatėm, kad pro čia atvažiavo policijos mašina, jie čia nusileido, tada sustojo tam, toj va tenai vietoj. Ir pradėjo fotografuoti, ir tas buvo, ką čia daro. Tai mūsų čia buvo turbūt kokie 8 kemperiai, visus susifotkino. Aš klausiu to policininko, kas buvo, kodėl jūs jo fotografuojat ir panašiai, tai jis man nieko neatsakė, jis buvo žiauri arogantiškas, iš tikrųjų žiauri kažko nepatenkintas. Ir šalia stovėjo ispanai, tai priejau prie jų ir sakau, galbūt žinot, kas čia buvo, kodėl jie čia fotografuoja, tai jo, pasakė, kad atvažiavo. Tie policininkai, jiems nepatiko, kad mes čia stovim, visus sufotografavo ir dabar visi gausim baudas. Pavyzdžiui, viso iš to aikštelį, nu nebuvo nei vieno ženklo, kuris draustų stovėt vanam ar kažkas tokio, tai iššokau internetą, pasižiūrėjau, 150 eurų turėtų būti bauda, tai jie kažkaip sugedo nuotaiką, dar galiausiai pradėjo lyti, tai nežinau, kas bus toliau iš tikrųjų. Nuotaikos sugedo žiauriai, žiauriai sugedo nuotaikos, nes, nu, kad blemba būtų kažkoks ženklas ar kažkas, žinot, aš dar suprasčiau, nu, okei, tu tą baudą gavai, o čia atėjo pofotkino, vos ne ten veidas, ten įdėjo, kaip, nežinau, kaip siena, ir visiems sufotkino, surašė, kaip sakant, baudas ir va, laimingi visi, kad, nu, nežinau, tokia už nieką, kai tu taip gauni, tai, nu, žiauriai nervas ima, ir taip nuotaika, vėlia, kaip sugedo, tai. Tai nežinau, kaip bus, tai dabar 8 km iki mūsų kitos vietos, nes visi iki vieno išvažiavome. Man atrodo, vieni liko, jeigu neklystų. Tai nežinau, bandysime tenais nuvažiuoti. Ir dabar kažkokia tokia baimė net įsijungus, kad jie galvoja nuvažiuosi ten, ten irgi atvažiuosi ir gausi už nieką baudą vėl, nes tiesiog stovi. Ir kol vėl nepradėjo lyti, išlindome į lauką ir atvažiavome būtent į šitą vietą, nes ji kažkiek daugiau mažiau mums primena Šveicariją, o Šveicarija mums labai patinka. O dabar kažkaip bandom nusikabaruoti į apačią, susirasti tą kelią, pro kurį galėtume praeiti. Ir tikslas, nežinau, turbūt tiesiog aplinkui, ten yra visokių miškelių, kalnai, čia už šito bokšto va yra didžiulis kalnas, kur aš parodysiu jums vėliau. Vieta bent jau pagal visą rodo visiškai nerealiai. Tai originaliai iš kurių turėjom čia atvažiuoti. Bet kadangi sugalvojom sustoti visgi tam parkingėlį, gavom 150 eurų baudos, tai netvažiavom čia, bet atvažiavom dabar, po to, kai gavom 150 eurų baudos. Ir dar iš kurių čia kažkuria dieną šnekėjom su Gerda, kad blemba keliavom Ispaniją jau iš tikrųjų kuris laikas ir žiauriai pasigedom vandens. Nu jūros yra daug. Apsidėję žiūrų.
Bet ežerų tokių yra, nu, iš tikrųjų žiauriai nedaug ir iš tikrųjų žiauriai tas užknisa, nes ežerai ir kalnai, bent jau man tai yra numeris vienas, gerai labiau prie jūros linkus yra. Man vandenynas jūra. Bet aš esu žiauriai ežerų žmogus svarbu ir kalnų vanduo, žmogus. Svarbu vanduo ir kalnai, viskas. Ne, ežerų vis tiek geriau. Ne. Jūra irgi gerai yra, bet tik tais kuriam laikui, bet ežeras vis tiek yra gerai. Man labiausiai patinka, žinot, tos įlankos, kur būna, pavyzdžiui, nebūna labai banguota, bet būna galima, kai Kroatijai buvo, atsimeni, kai galėjom snurklinti ir galėjai laisvai jausis šokinėti nuo olų. Va tai yra geriausia vieta, kada nei jūra, bet nei ežeras. Tas turiu omeny, kad toks įlinkimas būna ir ten būna skaidriausias vanduo, giliausiai ir gražiausiai vaizdai. Tai mes kaip visada atėjome be plano, tiesiog galvojame, o apeisime ežerą, šiek tiek paturistausim, čia aplink ir tiek, bet man atrodo, kad čia nėra kur praeiti, nes čia žodžiu taip užsiveria akmenimis, ten taip toliau ir reikėtų labai didžiulį atstumą eiti, kad apeiti aplink tą ežerą. Tai mes nusprendėme, kaip visada, padaryti šiek tiek kitaip ir turbūt, kad eisime visą šitą užtvanką. Tai nežinau, ar tai realiai, ar yra galima, ar ne, bet man atrodo, to išsižinosim. Tai man atrodo, ne, man atrodo, kad ten iš vis yra iš tikrųjų originalus planas, kur reikėtų eiti, nes pra tą užtvanką ten buvo liktais ta pusė jau ir turėtų prasidėti. Haikinimo trasa, aš tai galvoju bent jau. Čia uždaryta. Tai jo, tai čia arba turbūt reikia eiti už to tildu. A ne, turbūt. Tai vadinas, kad viskas gerai. Tai ten va, pati jums turėtų, matys, ten yra jūra, gal galim iš kur nueiti. Wow. Pažiūrėk, nesau. Ai, tu sakus dydis. Ne tokia kaip tada Šveicarijai, bet irgi. Ne, bet šita tokia irgi. Dabar atsirėmėjau į turėklus ir sakau Martynui, dabar kai va turėklai yra, tai va mandrėjau. Sako, o tai žiūrėk, kaip čia baisiai. O pavyzdžiui, kai buvome prieš tai, prie aulienos galo stovi ir to kojas draba, nes nėra į ką įsikipti, jei kažkas atsitiktų. Persisveriu vos nenufotografuoti. Bet tas vaizdas vis tiek toksai, nežinau. Nu. Aišku, per kamerą jums taip nesimatys, bet tas toksai, nežinau, žiūrų šlaitas skritimas. Ai, nesu nežmoniškai. Nebūtų kaip jausumės. Turbūt net neitum čia prie krašto. metras nuo būtum. O čia ten gražu. Wow. Atsiveria ta pieno spalva. Aina, savo, tai vat apie šitą spalvą šnekam. Tai vat, kai yra, pavyzdžiui, apsiniaukė, mato čia krenta šešėlis, tai tokia truputį tamsesnė yra, bet kai salė pradeda šviesti, aina, savo tas grožis. Ir kaip matote, čia irgi yra užtverta. Tai čia yra kelio pabaiga, tai iš vienos pusės užtverta, ir iš kitos pusės užtverta, ir šitas ruožas negalima privažiuoti. Tai žodžiu, pro užtvanką negalėtų, bet niekaip yeah. Tai va čia mašinos susistačiusios visi, ten ant kalno visur. Ir ten mūsų aikštelė yra vienintelė. Tai nežinau, jūs matos per kamerą ar ne, bet pradėjom eit pro ten. Ir ašme yra tiek daug vorų. Šimtai tūkstančiai milijonai vorų. Taršme. Tai jūs mes kažkaip visur. Nežmoniškai daug. Va tokių, ir tokių, ir tokių, ir tokių. Mačiau tokį ir mačiau tokį. Ir jie, ta prasme, šimtai rūvus. Tai ėjom mišku ir pamatėme kažkieno čia susikurtus, kaip suprantu, namus, nes čia yra stalas, kėdės ir to žmogaus, kaip suprantu, čia miegojo gal kažkur. Tai atrodo taip įdomiai. Laidų čia pasidėjęs. Čia ugnį bandęs kurti su pagaliuko ar kažką, nežinau, bet taip kažkaip, nežinau, nejaukiai. Man dažnai būna, kad miškuose neitin jaukiai jautiesi, kažkaip vis apsižvalgai ar niekas neseka. Tai Martynas kažkur dabar nuėjo ten. Gau, kad eisim tą pusę, bet kaip visada, surado geresnį kelią, sakykim taip. Neįsivaizduoju, kas turi iš tikrųjų nutikti. Kad tokį namą apleisti, aš ne tokioje vietoje, jūs pažiūrėkit, turbūt iš mėgamojo į kalnus. Čia nežmoniški kalnai ir jau kas liko likučiai. Einam šiek tiek patirinėti vidų. Ten nėra daug, bet gal kažką rasim įdomaus. Mums patinka patirinėti apleistas vietas.
kamuolys turbūt, bet toks dar nematau. Ai, nesavar, viskas taip apleisi stipriai. Žiūrėkit, va, pavyzdžiui, pra čia įeini. Pats irgi vis galvošiu, blema, galim dar vis dar nugriūti. Pagalysim visai. Ir pažiūrėkit, kokį iš svetainės, ar virtuvę, nežinau. Kokį vaizdą. Kokį vaizdą jie turėjo. Ai, nesavar. Tėtė, namė. Kosmosas. Jau ties toks mažytis iš tokius kalnus. Užėkit, iš atsivėrė kraštovaizdis labiau. Tie kalnai ten toli. Tas didžiulis, nežmoniškai didžiulis. Čia eina, sada, aš matai, taip žiauriai yra unikalu. Visiškai absoliučiai nerealiai. Aš esu žiauriai kalnų žmogus, nežinau, aš pamatau kalnus, aš kartu susileidžiu man. Nežmoniškai, jie patinka. Žiauriai. Pasileist į žygį, bet tokį savaitį į dviem su kupriniam būtų nežmoniškai iš tikrųjų. Sąraše, sąraše. Į tavo tenais kur nors, ten. Ten toli kur nors. Tai įsidedi palapinę, pasiemi kuprinę, didelę tą kuprinę, žinai, tarp tiek, kiek telpa. Ir išeini tenai. Ir pasijauti toks visiškai nesaugus, mažas, tarp gamtos ir to, ko žmonės, kaip sakant, nelietė. Turbūt pirmą kartą apskritai Ispanijai. Matau to tokį jos unikalumą, nežinau, visur būdavo tokie, bet pagrinde turbūt olos, kažkokios tokie kalniukai, nu, ta prasme, bet va to tokio, tų formų, kaip ten, ypatingai tie, tas, nu, ta prasme, wow, čia tas irgi visas, ta prasme, nežmoniškai gražiai, žiauri, žiauri gražiai. Man tokia žiauri nerealiai patinka. Tai širdis sudreba, žiauri nerealiai. Ja. O dabar, kol dar neišsilydžiu, varom ieškoti kelio ir planu kažkaip grįžti, nes diena turi pabaigą. Ir dabar jau yra pusė penkių, tai... Jau pusė penkių? Ja. Čia kaip laikė pasime, atrodo, ką tik kertėm pusirčius ir gavome baudą, dabar jau stovi vidury kažkur. Ai, rimtada, šiandien 50 eurų baudos gavome. 50 eurų, ga... Tai čia turbūt radom kelią, nežinau, nesu tikras iš tikrųjų. Ten daug, dar visokių daug keliukų. Šitas čia iš kalno nusileidimas ir spėjau, kad šito keliu turėtume, ne, pasiekti tą tašką, kaip galvojai. Nes man atrodo, kad šito keliu buvo. Aš manau, kad čia yra atsimenis. Nežinau, šiandien buvo žiauriai tokia ilga diena, visko buvo žiauriai daug. Toks kažkaip privalyti galbūt visai nieko. Tas toks stresas pradėjo nueiti nuo tos baudos, tas panašiai, panašiai. Buvo smagu su jumis pasivaikščioti, buvo smagu jums parodyti visas apylinkes, kartu buvo smagu pusryčiauti, pietauti ir taip toliau, tai buvo nuostabi diena ir gal tikrai irgi buvo smagu. Jo, ir visi kartu gavome baudą. Tai reikės jiems ir susimokėti, žinok. Ne, jokauju. Gerai, tai ką, ne, jeigu nepamiršite paspausti, jeigu patiko like, prenumeruoti ir aiškiai kažką pakomentuoti. Taip kad ačiū, kad buvote, ačiū, kad esate ir iki kito video vlogo. Taip kad varome namo, varome valgyti ir ilsėtis.